Orkestro kūriniu pradėjome savo nuostabią šventę, bet apie ką ši šventė? Pirmiausia, aš matau nuostabiai visus pasidabinusius, pasipuošusius ir pradėjusius jau vaidinti savo vaidmenis. Kągi ponios, kągi ponai, mielos madam, mesijų, jeigu jau mes taip pasirėdėme, pasidabinome, tai tebūnie ir mūsų tradicijos, mūsų poelgiai šiandien būna visiškai adekvatus. Sveikinu visus susirinkus į Aniolų sargų kermošių, kuris sušaukė šitų gražų krikštėnų dvarų. Kronės laikais devulis mums laidė susibėgti šitant kermošin. Ir ačiū jam. A mūsų 11 dvarų atstovų šiandien parodys, kaip panis brunginų savo senelių ir prosenelių palikimus, kaip išsaugoja tradicijas senas, pavaišins, parodys. A jūs, mėlėje, svarbiausia, mes ką turim padaryti? Šiandien bendrauti, kalbėtis vien su kitu ir svarbiausia, linkėti viens kitam sveikatas ir rukvatas. Taigi kermošis prasideda! Ulimai, gerbiamą merui Rolandui! Aš tik turiu vieną. Gerbiamas merė, leisiu savo vieną nedidelę repliką. Aš jau supratau, kad Ukmergės rajono savivaldybė tikrai turi savo stogą. Na, vis virš jūsų, bet galėjot geriau turėti ne stogą, o orą. Kaip tas... Pas mums saka, blogą orą nebūnu, būnu per mažai. Skanaus jums, merė. A dabar visi prieteliai, eikim ir pažiūrėkim, kaip atrodo mūsų dvarų šių metų derlių pasiekimai.